Europos klube Rail Baltica projektas, tiksliau negarantuotas finansavimas jam. Paskutinėje Europos parlamento sesijoje patvirtintas atnaujintas Europos infrastruktūros tinklų fondas. Plačiau Europos parlamento transporto komiteto narys Petras Auštrevičius. Europos klubas. Sveiki, prie mikrofono Vilija Kvedaraitė. Paskutinėje Liepos mėnesį vykusioje plenarinėje sesijoje Europos parlamentas patvirtino atnaujintą 30 milijardų eurų vertės Europos infrastruktūros tinklų fondą, dėl kurio dalies teks kovoti ir Rail Baltica geležinkeliui. Fondas skirtas pagrindinių transporto jungčių vystymui ir 1 milijardas 400 milijonų eurų skirta pagrindiniams trūkstamiems tarp valstybinėms geležinkelio projektams sparčiau užbaigti. Šios projektus konkurso tvarka atrinks Europos komisija. Tačiau dar prieš metus Baltijos šalys tikėjo esą užsitikrinę 1,4 milijardo eurų Rail Baltica, nes taip neva buvo sutarta Europos vadovų taryboje. Tačiau EVT išvadose konkrečiai Rail Baltica pavadinimas nebuvo įrašytas. Ir Europos parlamento pranešėjai šio klausimu rumunų europarlamentaras Marijanas Žanas Marinescu ypatingai aršiai tai neigė. Galiausiai visgi akivaizdu, kad tai nėra garantuotos lėšos. Plačiau pasakoja Europos parlamento transporto komiteto narys Petras Auštrevičius. Tai Europos tinklų specialioji programa 30 milijardų 21-27 metų laikotarpiu yra skirta tam, kad išspręstų neveikiančių arba nesančių jungčių transporto, energetikos ir skaitmenos srityse, trijose srityse tarp ES valstybių. Tai yra mažiau skirta atskiroms ES valstybėms, bet ypatingai nesančioms arba silpnoms jungtims, infrastruktūrinėms jungtims tarp valstybių ir tarp tam tikrų Europos regionų. Ir jūsų labai teisinga pastaba, kad dalis šito fondo, tai yra 1,4 milijardo, skirta transporto jungčių stiprinimui, konkurencinių pagrindų. Kitaip sakant, dėl tų pinigų konkuruos ne vien tik tai Baltijos valstybės ir Lenkija, bet konkuruos ir galbūt kiti regionai, tarkime Vidurio Europos arba Pietų Europos valstybės, bet aš labai tikiuosi, kadangi Rail Baltica projektas yra toli pažengęs, jis turi paruošęs labai daug projektų, kurie nekelia abejonių dėl savo pagristumo, dėl išbaigtumo ir panašiai, tai mūsų konkurencinis potencialas yra labai geras, didelis. Aš labai tikiuosi, kad mes gausime solidžią dalį pinigų iš to 1,4 milijardo, bet visas 30 milijardų fondas kyla į tokias tris dalis. Tai yra 23 milijardai transportui, 5 milijardai energetikai, tarp kitko energetikos srityje mums taip pat yra svarbus dar sinchronizacijos projektas su kontinentinė Europa, ar ne, žinom, kad tai yra brangu ir panašiai, kalbam apie kone milijardą ir daugiau investicijų, tai ir šitoje srityje, ir 2 milijardai skirti skaitmenos srityje, reiškia didinti taip pat jungtis, gerinti pralaidumą ir panašiai. Ir aš labai tikiuosi, kad ir skaitmenos srityje mes galėsime taip pat parengti vieną kitą projektą, nes sakykime, tarp Baltijos valstybių didinti jungtis ir pajėgumus internetinio ir kitokio skaitmenos pagrindų potencialą yra labai svarbu. Kitaip tariant, 30 milijardų tai nėra, reikia pripažinti, dideli pinigai, ar ne? Bet tokiem dalykam tikrai. Jo, ir jie yra labai brangus, nes kaip taisyklė reikia kurti šiuolaikinių technologijų pagrindų. Tikrai tas, kas yra ypatingai pažangu, nauja, o tai yra brangu, bet šalia šitų pinigų bus galima dar pasinaudoti ir regionės plėtros parama, plus ir žinoma, štai ekonomikos atsigamimo fonde taip pat yra numatyti pinigai. Dar ką reikia paminėti, kad 60% iš šitų 30 milijardų turi būti skiriama projektams, kurie susiję su klimato kaita. Nu, kitaip tariant, Rail Baltica projektas yra ištisai toksai projektas, kadangi jisai mažina išmetimus ir pažangus elektra varomi traukiniai, tai absoliučiai tinka šitam projektui. Kitiems reikės surasti matyti tokio pagrindimo, bet 60% tai yra tikrai daug ir reikia suprasti, kad dargi naujausios technologijos turi būti naudojamos energiją tausojančios. Ir iš tiesų tai apie alternatyvių degalų įkrovimo infrastruktūrą irgi yra vienas iš to ir puikiai irgi patenka turbūt į to 60%, apie ką jūs kalbat. Čia, kaip suprantu, ir elektro įkrovimo stotelių tinklas ir ar daugiau kas nors, ar čia tik apie tai? Na ir vandenilis.
atsiranda vandenilis, kaip viskas jau pripažintas kūras, kuriam skiriama beje daug dėmesio. Ir ne vien tik tai, kad infrastruktūros, bet ir tyrimų, reiškia, naujų technologijų kūrimas, nes čia dar nėra išbaigtas darbas. Tai galbūt mes matysime ateityje ne vien tik, reiškia, įkrovimo arba naujos degalinės atrodys labai skirtingai. Tai nebus vien tik tai dizelinis kūras ar benzinas, bet turi būti elektra, turi būti galbūt vandenilis, galbūt dar kažkas tai. Tai visos šitos infrastruktūros panaudojimui taip pat bus galima naudoti šitas lėšas. Nes berods Lietuva nuo 2043 mintis yra nebeįsileisti automobilius naudojančiais iškastinį kūrą. Faktiškai čia toks labai labai rimtas užmojus, bet sugrįžtant gal šiek tiek prie tos Rail Baltica. Lietuvoje buvo komunikuojama iš tiesų po tos kažkelintais metais vykusios Europos vadovų tarybos, kad skirta, numatyta skirti 1,4 milijardo Rail Baltica. Tas, kaip suprantu, dabar nebėra grinai jau toks skaičius, ar ne, ir vis dėlto atsiranda konkurencija ir neaišku dar, kokia ta suma. Reikia pasakyti, kad visas Rail Baltica's projektas kainuos kiek daugiau negu 6 milijardai. Tai yra pakankamai didelė pinigų suma. Žinant, kad iš tų kilometrų, daugelio šimtų kilometrų, labai didelė dalis eina per Lietuvą. Lietuvai labai didelė dalis apskritai lėšų turėtų būti skiriama. Kol kas nėra 100% padengtas finansavimas arba surastas finansavimas, kuris beje skyla dar į 85-15. 85 iš Europos Sąjungos, o 15 reikia nacionalinių lėšų surasti, taip? Tai va tų 85% punktų dalyje mes neturime dar 100% padengtai iš Europos Sąjungos, todėl šitas 1,4 yra svarbus, mums reikės konkuruoti ir konkuruoti tarp, tiesą sakant, ne vieno projekto Europos Sąjungoje. Tokių projektų ir sumanimų turi daugelis valstybių, tik tai aš, kaip ir minėjau, Baltijos valstybės ir Lenkija yra toli pažengusios. Labai. Mes esame tikrai vertinami kaip gero regioninio bendradarbiavimo pavyzdys, vystant transporto jungtis, ypatingai vat, traukinių transporto jungtis, vystant infrastruktūrą. Todėl aš manau, kad mes esam geroj pozicijoje konkurenciniai, bet tai nereiškia, kad mes galime taip ramiai laukti ir reikalauti, kad vien tik tai mums ir panašiai. Ne, projektų bus daugiau, bet svarbiausia, kad matot, Rail Baltica mes turim pabaigti iki 26 metų. Ir mums reikia dabar ir kuo greičiau. Todėl čia konkurencija galbūt bus dar aštresnė, bet labai tikiuosi, kad ir politinis pritarimas šitam projektui bus, nes Rail Baltica's projektas turi labai daug prasmių. Tame tarp ir saugumo. Pasakojo europarlamentaras Petras Auštrevičius. Rail Baltica finansavimas buvo sukėlęs pavojų ir daugiamečiam ES biudžetui, kurį trys Baltijos šalys neviešame laiške pirmininkaujančiai Portugalijai grasino blokuoti, jei nebus garantuota 1,4 milijardo Rail Baltica. Visgi grasinimai buvo panašesni į Vengrijos ir Lenkijos gąsdinimus dėl teisės viršenybės principo, dėl kurio irgi galiausiai buvo sutarta, o biudžetą šalys patvirtino vienbalsiai. Europos infrastruktūros tinklų priemonė sudaro trys dalys – 23 milijardai skiriama transporto projektams, 5 milijardai energetikai, dar 2 milijardai eurų skaitmeniniams projektams. Apie 10 milijardų skiriama tarp valstybiniams transporto projektams ir bus suteikti iš sanglaudos fondo ir padės ES šalims užbaigti ankstesnės transporto jungtis. Šiandien Europos klube tiek. Su jumis buvo Vilija Kvedaraitė. Iki susitikimų. Prenumeruokite Europos klubo podcastą savo mėgstamose podcastų platformose, taip pat FM99 YouTube kanale. Sekite mus ir socialiniuose tinkluose. Prie Europos klubo finansavimo prisideda Europos parlamentas. Europos klubas.